visi prisijungę prie dar vieno karantininio online renginio Valio apdovanojimai 2021. Na, su šiek tiek praeito amžiaus nuotaikų. O kodėl, Faustai, mes kaip 90-ais apsirengėm? Nežinau, kad būtų linksmiau, kad kažkas susipažintų, kažkas galbūt prisimintų, kokie laikai buvo. Manau, padės mūsų trečias vedėjas Valio mobilis. Na, šį vakarą būsime mes su jumis, Natanas Darjevičius ir Faustas Vitalijevičius. Taip, ir šiemet Valio apdovanojimai, manau, šiek tiek ypatingesni, nes mes pas visus nugalėtojus važiuosime patys, važiuosime jiem iš anksto to nepranešę, pabandysime užklupti netikėtai, kad visiems būtų linksmiau, smagiau, o jiem nepatogiau. Jeigu reikės, įsilaužiu. Tikrai taip. Na, kad tą nepatogumą atpirkti, mes šiais metais paruošėm tikrai nemažai neblogų prizų. Taigi su mumis, taigi turime kaukės su licėjaus simboliu, rankų darbo šokoladus, bei dezinfekcinį skystį laikančius Pegasus. O dezinfekcinis skystis taip pat ne bet koks, kolegos. Jisai yra licėjaus originalus dezinfekcinis skystis. Tai va. O mes, Natanai, turbūt nieko nelaukdami pradėkime apdovanojimus. Jo, reikia turbūt važiuoti jau mums į pirmąją mūsų stotelę. O pirmoji stotelė metų pirmokas arba pirmokė. Tikrai taip. Pasikalbėsime su jumis dar kelyje. Iki! Na ką, kolegos, žiūrėjom! Happens. Čia taip būna, kai tiek sąjungo bus turėti. Vietu to, kad aš blogas vairuotoju. Nestebina, bet iš tikrųjų tau dabar turėtų smagu būti teikti apdovanojimą kažkam, kai jau esi paskutiniai metai licėjoje. Tau iš viso iki mokslo pabaigos, kaip ir kaliaurato egzaminai baigsis, liko kiek čia 3 savaitės. Nu, 4 pažiūrėk savaitės lietuvėjo, tai labai nedaug ir labai džiaugiuosi, kad turėsiu tokią progą iš tiesų. Ir garbė tuo pačiu. O kai priėmė apdovanojimą, buvo apsirengęs kaip hipis, šiandien aš apsirengęs kiek kitaip. Hipus kaip. Kameramenų paprašym, kad pasakytų, kur yra tiksliai, tai esam dabar visiškai naglai važiavę į metų pirmų arba pirmokės kiemą. Na ir mėginame ją įskambinti ir žiūrėsime ar atsieks. Alo? Labas! Alo, valio! Taip! Deja, mes jau atvykome ir sveikiname Rugilę tave laimėjus metų pirmokės nominaciją ir atvežėme tau tavo prizus, taip kad tikrai siūlau išeiti ir pasiimti, prizai tikrai nenuvils. Aišku, tu galbūt nutuoki, kas ten per prizai, bet mes esam... Taip, mes esam tiesiai tavo kieme dabar. Jo, manau, kad automobilį atskirsi, jisai baltas. Smirda ir garsiai dirba. Gerai, lauksim tame, susimadysim netrukus. Tai ką, išsiprašėme, kad metų pirmokė, Rugilė Kazlauskaitė išėjo į lauką.
Buvo sunku, nelengva, bet jinai vis dėlto nepasididžiavo ir atėjo pas mus. Taigi sveikinam tave, Rugile. Nuo mūsų keliauja prizai, kaukė su garsiuoju licėjaus logotipu, naminiai šokoladai ir dezinfekantas. Tai Rugile iškeliauja tau ir taip pat saldainiai. Ir mes turime tau kelis klausimus, kuriuos norėtume visgi užduoti. Taigi, ar tikėjaisi, kad va tave išrinks šitą nominaciją ir kaip jautiesi, kad va sulaukiai tokio pripažinimo iš savo kursiokų jau pirmaisiais metais licėjus? Na, giliai širdį jaučiau, kad taip gali atsitikti, bet iš tikrųjų labai labai noriu padėkoti, labai mėla iš kurso pusės. Nežinau, kodėl jis mane taip mėgsta, bet labai labai mėla. Supratau, tada kitas toks labiau intriguojantis klausimas iš tikrųjų. Tai ar gali paaiškinti, kodėl tavo kursiokas, Kajus, pirmo kurso senatorius, pirmokų tarpė susilaukė sąlyginai nemažai metų nelaimės nominacijų? Iš tikrųjų nežinau, kodėl Kajus susilaukė tiek daug atsakymų kaip metų nelaimė. Aš jo kaip metų nelaimės nematau, manau kaip laimė. Na, jau kas mes galėsim paklausti vėliau ir Kajus šio klausimo. Ką jau, buvai išrinktas, buvai balsuotas net kelis kartus kaip metų nelaimė. Kaip galvoji, kodėl tave pirmas kursas taip išbalsavo? Ne pirmas kursas, pirma B. Ir kodėl, visiškai neįsivaizduoju. Turiu teorijas, bet... Pasidalink teorijomis su mumis kartu. Ai, nieko, pažįstumė, tipo. Spill the tea. Kas jau, kur prikolai, ką galiu pasakyti. Na ką, ačiū tau labai, ką jau. Tikimės, kad kitą metą nebūsi nie karto paminėtas tarp metų nelaimės. Pamatysim. Gerai, ačiū labai, Rugile, džiaugiamės. Nuo širdžius ir išsamius atsakymus. Ir iš tikrųjų, dar kartą, metų pirmokė, Rugile Kazlauskaitė. Tai va, sveikiname labai. Na, dabar mes vykstame prie antrosios nominacijos, kol mes važiuosime šiuo nuostabiu valiomobiliu, kas gali užtrukti iki metų antroko arba antrokės, kviečiame pasiklausyti Jogailės Narkutės paruoštos dainos. I make no apologies, this is me.
ačiū Jogailiai už nustebę dainą. Pirmokai, nesidrovėkit, užkariaukite visiems sceną. Pausiai, norit dar įdomu faktą apie Jogailą? Nu. Žinojai, kad jie buvo mano kolegė ir kartu metė 30 šiemet? Tikrai taip, o kaip kitaip? Kaip čia nežinosi? Na, o dabar turbūt artėjame jau prie pusę metų antrologijos. Taip. Ir sveikinsim su šitą nominaciją, tai Natalia, mes jau turbūt netoliese, tai gali skambinti. Gerai, mėginu skambintumės. Mėlynas telefonas. Alo? Alo, alo? Labas, Simai. Žinai ką? Tu buvai išrinktas metų antroku! Na jo. Na va, tai žinok, mes tave sveikinam ir norim pasveikinti ne tik per ragelį. Iš kokių 5 minučių būsim prie tavęs, tai išėjai iki kiemą atsiimti prizų. Tai dar turi 5 minutės tam, Simai. Mes palauksim, viskas gerai. Svarbu apsirengti. Ačiū, tai iki pasimatymo tuomet, Simai. Iki pasimatymo. Tai turime su mumis metų antroką, Simą Stočką. Sveikinam tave labai. Sveikinam ir įtikiam prizų. Kaukė su licėjaus logotipu. Rankų darbo šokoladukai. Pegasas su dezinfekciniu skyšiu. Manai visai? Okay. Tai va. Ir gavai prizų, bet lengvai nepaleisim. Turim tau keletą klausimų. Tai šiaip, ar tikėjais? Visiškai ne. Bet vat kaip manai, kodėl buvo išrinktas? Nu, labai aktyvus buvau į mediumą, dariau daug dalykų, nežinau iš šito. Gal tiesiog žmonės žino. Ar manai, kad galėjo vat, prezidento rinkimai kažkaip nulemti ir padėti tau susirinkti? Tikrai galėjo. Tai tada iškart dar vienas klausimas. O kitais metais kandidatuosi? Taip, šį kartą patirties įgavau, tai tokia ir buvosime, tai kitais metais laimėt reikės. Nu ką, linkime tau sėkmės, tikėkimės, kad būsi kitais metais ir prezidentas, ir metų trečiokas, ir kad ir metų liceistas, bet tai va, ačiū tau. Ačiū. Ir kartą sveikiname. Ir ką, iki. Keliaujam toliau, o mes keliaujam toliau. Ačiū labai, Gabrieliai, mylimai, gerbiamai senatoriai Gabrieliai už pasirodymą. Nu, dabar jau artėjame prie metų
labas Gerda, žinai ką, tu tapai metų trečiokė. Ir mes jau beveik esam prie tavo namų. Mes tiesiog sukam į tavo kiemą, tai laukiam tavęs išeinančios pasiimti krizų. Nieko, bus tų pamokų, viskas gerai. Mes tavęs lauksim lauke, mašina balta galbūt surasi. Turėtum atpažinti, nes kieme daugiau tokių nėra. Gerai, laukiam tavęs tada. Taip esam. Kaip tik. Tarp mūsų gražių pasipuošusių, tokių šventiškai apsirengusių, tai ką, sveikinam tave Gerda su šiandien savo nominacija, metų trečiosios nominacija, ir įtikėm tau prizus, kaukę su licėjaus logotipu, tuomet Pegasas ir dar dezinfekantas rankų su pačiu Jurkevičiumi, na ir žinome. Rankų darbo šokoladas. Ačiū labai. Tai aišku, pasveikinsim, bet taip lengvai nepaleisim, turim tau keletą klausimų. Tai, Natanai. Taigi, pirmasis klausimas, ar tikėjaisi būti išrinkta metų trečiokė? Ir kaip galvoji, kodėlgi tave išrinko metų trečiokė? Nes iš tikrųjų verta paminėti, kad Gerda laimėjo triuškinančiu rezultatu. Jinai buvo vienareikšmiškai pirmūnė šitoj nominacijoj. Tai kaip tu jauties? Jaučiuos puikiai ir iš tikrųjų tai nesitikėjau. Ir su Valentina, ir su šito tikrai nesitikėjau, kad mane kursas taip pripažins. Labai dėkinga esu, labai faina, bet jo, nesitikėjau. Supratau. Iš tikrųjų, aš noriu priskirti Gerdai dar vieną nominaciją, ir tai yra metų montuotojos nominacija. Tai iš tikrųjų toks klausimas, kiek naktų montuodama nuotolinius licėjus renginius tu nemiegoji? 3-4. Ir tai, ir tai vien montuojant renginius, neskaitant mokymusi. Tiesa, jo. Tai va, ačiū Gerda tau. Sveikinam dar kartą išrinktoji metų trečiokę Gerdą Mačionytę. Na, kol mes vykstame pas metų ketvirtokę arba ketvirtokę, taip, pasiklausykite 90 BPM, arba beats per minute. Pasirodymo. Thank you.
Taigi važiuojame jau pas metų ketvirtoką arba ketvirtokią. Na ir norime padėkoti labai 90's Beats per Minute pasirodymui. Dabar turbūt atėjo laikas skambinti ir mūsų metų ketvirtokui arba ketvirtokiai. Tikrai taip, Natanai, suk. Alo? Labą dieną, alio valio. Nes esi laimėjusi metų ketvirtokės titulą. Nejuokaujam. Vat, nejuokaujam. O tai... Nu gerai, nu... Taigi metų ketvirtokė Ūla Lauciūtė. Ir šiaip paprašysim tavęs, jei nepasididžiuosi, tiesiog išeiti pas save į kiemą, atsiimti priziukų. Pasisveikinti su mumis. Gerai. O dėl dar su pižama, tu gerai. Ok, guys. Kada esu? Jau esu. Jau esu. Gerai, guys. Nu, tai, Ūla, mes lauksim tavęs mūsų mašina. Baltos spalvos. Manau atrasi. Nu, tiesi prieš duri. Na, gerai, gerai, pasisveiksiu. Gerai, lauksim. Valio, valio, valio! Valio! Tikai pasveikint su Jankausku, va čia yra muzika. Gerai, gerai, tai stok čia va tarp mūsų durį, taip. Prie mūsų valio mobilio, tai ką, Ūla? Sveikinam tave, laimėjusią metų ketvirtokės titulą. Ir įtikėm nuostabius fantastiškus prizus. Kaukės su Lucijaus logotipu. Tada naminiai rankų darbo saldainiai. Ir... Licėjaus Pegasas ir kartu dar dezinfekcinis skystis su Jurkevičiumi. Kokio gerumo! Ar jūs matote tai? Ar jūs tai matote? Eina savo. Tai. Na ir aišku, tavęs taip lengvai nepaleisim, turim keletą klausimų. Tai pirmas, čia mane labiausiai dominantis, tai kokia yra ta sėkmės forma? 2 metus iš eilės laimėta apdovanojimą, nes man 2 metus iš eilės pritrūko balso, tai vat kokia ta sėkmės formulė? Žinok, nežinau. Ai, žinau, diskriminantas lygu B kvadratu minus 4 AC. Čia yra sėkmės forma, tak kaip išlaikyti VB egzaminą. Na, kitas klausimas, Ūla, bet iškart, kaip ar lauki pirmadienio? Ar lauki šiaip draugų? Šiaip tai žiauri, lauki žiauri. Ir kaip pasiruošimas egzaminams? Kaip? Next question. Na, tai susitokim ties pirmadienį. Tai pirmadienį, tai šiaip aš tikrųjų labai lauk, labai pasilgų žmonių ir tikiuosi, kad man atrodo visi labai pasirgę, esam vieni kitų ir... Tai ką, ačiū tau, Ūla. Sveikinam dar kartą. Taip. Antrus metus išėlės. Džiugiuosi, aš antrą kartą turiu galimybę Ūlą sveikinti kaip savo metų kursiokę. Prasme, nuostabu. Man bičiulė garbė. Aš tave noriu visą laiką pasveikinti. Na, ką padarys? Na, Faustė, tu kartais nesijauti blogai, kad tu antrą kartą išėlės be vieno balo esi ketvirtokas. Aš jaučiuos kaip šio galavaitė Eurovizijoje. Na, ką padarys? Tai tiek tada. Iki. I don't really care about the way you touch me when we're alone. You can hold my hand if no one soon. Do you like it when I'm away? If I went to have my body, baby, would you love me the same? I can feel all my bones coming back and I'm craving motion. Mama never really learns how to live by herself. It's a curse and it's growing. You're a pond and I'm an ocean. Explosions when you are around, and I found a way to kill the sound. Oh, baby, I am a wreck when I'm without you. I need you here to stay. I broke all my bones that day.
said something I said to make you feel like you're a burden. No, and if I could take it all back, I swear that I would pull you from the tide. Kągi, ačiū labai Gintarijai už tikrai nuostabią dainą, labai patikęs mums ten abiem pasirodymas, kaip tik pasidalinom įspūdžiais. Tai va, mes čia vėl vedėjai, Natanas Darijevičius ir Faustas Vitalijevičius. Tai va, valiau apdovanojimai, pirma dalis baigėsi, iškart galiu pasakyti, kad bus trys dalis. Taip, taip, trys dalis. Ilgiausia bus antroji dalis, va, kaip tik po šito live sesijos. 40 minučių berods, tada mes vėl prisijungsime pabendrauti su jumis ir tada dar bus pusvalandukas, man atrodo, mažiau 20. Truputį mažiau negu pusvalandukas entertainmento. Matau, tai šiaip mes gavom parą klausimų. Taip. Ir vienas buvo apie greitį, jeigu aš negrįstu. Kristupas uždavė, kad mes viršėjom greitį. Gal pakomentuotum? Aš greičio neviršiu. Nežinau, ką Kristupas senais pamatė, aš greičio tikrai neviršiau, laikėmės visų kelių eismo taisyklių, kaip ir priklauso pavyzdingiems licėjistams. Ne, iš tiesų, apie greitį, ką galiu pasakyti, ir pats minėjai, kad taip tik atrodo su žiguliu važiuoja. Taip, visai kitus jausmas greičio. Galiu važiuoti ant 30, galvosi, kad važiuoju 60 dėl drebėjimo ir gaudimo plaukiančios mašinos tarp juosto. Šiaip smagus poteriai Kristupai. Jei norėsi, duosiu pravažiuoti. Na, o čia vat, matom, komentarų skiltis nėra baisiai gyvybinga, bet džiaugiamės, kad vat, mūsų praeitų metų prezidentė Akvilė Gelžinytė labai aktyviai rašo ir bendrauja. Taip pat Rokas Rizevičius buvo paklausęs, kasgi buvo praeitų metų pirmokė, tai buvo Danielė Ramanauskaitė, Akvilė vat, irgi šitą paminėjo. Kas čia dar? Va, Aida Balčių. Ne, pagyrė pirminį pasirodymą. Taip, ir net Gerda. Tai labai džiugu. Na, Gerda, mes dar kartą tau siunčiam didelį ačiū. Iš tiesą sakant, Gerda ir šį filmuką. Taip, taip. Ir šis renginys yra sumontuotas Gerdos. Kada jinai baigė? Šeštą rytą buvo baigta. Aš tiek neištempiu, aš gal ketvirtą, trečią nuėjau mėgoti. Tai dar ganėtinai kaip vėlai, aš tai dvyliktą. Taip, tai Gerda atlaikė, kaip ir priklauso, tai aš norėčiau net Gerdą paploti. Tai ką, Nadanai, aš manau, galim toliau keliauti į mūsų apdovanojimus, į antrąją apdovanojimų dalį. Galbūt galim tikėtis, kad galim padrasinti, kaip nors visą mūsų visus žiūrinčius rašyti komentarus tikrai. Taip. Dar vieną kartą tikrai mus pamatysit gyvai. Rašykite komentarus, galit netgi rašyti mums asmeninės žinutės, jei norit perduoti kam nors linkėjimus arba užduoti kokį klausimą, pasistengsim atsakyti, su jumis pabendrauti. Tai tikimės, kad patiks ir antroji dalis, o dabar sakome su tie. Ir vykstame pas metų tabeką arba tabekį. Labą dieną. Alio, valio. Alio, valio. Ką šitą norime pasveikinti laimėjus metų TBK's nominaciją. Aha, geras. Ačiū. Taip, Margarita. Ir mes, žinok, šiuo metu randamės tavo kieme. Taip įsivaizduojam. Jo. Ir norime... Koks negeras laikas. Ir norime pakviesti tave išeiti. Atsiimti priziukų, atsakyti keletą klausimukų, pasimojuoti su mumis. Tai turbūt nelabai galit jūs palaukti, ne? Gerai, tai aš duodu vaikui darbo ir aš nusileidžiu ir mes labai greitai apsisuksime. Labai greitai, gerai, staiga, labai greitai, tiesiog labai greitai. Taip, pyst ir padarysim. Gerai, tai po dviejų minučių būsiu. Gerai. Yeah, valio. Prašom, kad šitai turbūt, prašau, teikite tarp mūsų. Tai ką?
Sveikinam labai tave, laimėjus metus ir poekės. Aš daunoju. Iki ten prizus. Ačiū, sulicėjus labai kato. Ačiū. Tuomet rankų darbo saldainiai. O jie dar kaip būtume savo, ačiū. Ir tada licėjus Pegasas ir rankų dezinfekatinas su Jurkevičiumi. Nuostabu, ačiū labai, ačiū. Ne, tai ar tikėjus iš tiesų? Ne. Ne, gerai. Tada paaiškink vat tokį dalyką. Kuo Natanas yra blogesnis už tave, nes jis liko antroje vietoje, jam truko keletas balsų. Kuo Natanas yra blogesnis ir ką jam būtų reikėjo padaryti, kad jis būtų galėjęs laimėti šį apdovanojimą? Nes jau nebegali, man tiksi dien trijų metų Natanas. Man yra jo, labai nuoda dėl to, kad nebegalėsi, žinai. Aš esu jaunas kraujas, tai vat gal dėl to, šiaip tai tai nieko, tai va. Ir paskutinis klausimas. Margarita, o kodėl kiekvieną rytą? Jo, kad nereikia saulės gaisro. Aš žinojau. Bet vat ar gali pasidalinti tada kokiu nors jokingu arba galbūt labai stresą sukėlusiu įvykiu iš pasiruošimo šimtadienį? Nes šimtadienis nu buvo nuostabus, buvo fantastiškas. Nieko geriau nebuvo galima tikėtis, ta prasme, tai vat kažką tokio, kad vat spildyti. Šiaip tiesiog noriu pasakyti, kad jūsų hakinimas tai buvo labai nesmagus dalykas, bet šiaip jis tai labai patiko. Jeigu jau įdomu, tai tą saitą, kur buvo aukcionas, tai Aldas darė beros iki 6 ryto, tai tiesiog šitas momentas labai patikęs buvo. Tai... bet čia dėl didelės meilės. Tai mes labai mylim Aldas. Jo, visiškai. Aldas metų trečiokas, ne? Pamatysiu. Gerai. Tai paskutinis. Gal nori ką nors perduoti linkėjimus? Linkėjimai tabakams, nuosaviausiam kursui, visiškai let's go. Gerai. Ačiū tai, tau. Sveikinimai dar kartą. Na, o dabar? O dabar turime muzikinį pasirodymą. Tai va. Mato Grigalaičio. Jungiamės jį, o mes važiuojam toliau. Iki.
Na ką, klausimas, manau, atėjo laikas, turbūt, dviems ganėtinai vos ne pačiom įdomiausias, nežinau. Jo, jūs tokios visiškai priešingos, bet visai svarbios. Visada labai įdomios ir daugiausiai turi balsų susilaukiančios. Na taip, taip. Čia, kur liceistų vienybė pasireiškia, nes dažniausiai balsuoja bendrai ir taip pat visi. Ten nebūna, kad antra vieta, trečia vieta. Taip, ten nebūna. Ir pirma iš jų tai yra vienareiškiškai metų sėkmė. O metų sėkmė, nu tai... Kelintus metus išėlėsiu. Aš nežinau, nežinau. Bet, na, šimtadienis. Ir iš tikrųjų šimtadienis, tai čia vienareiškiškai mes su Natanu didžiulę padėką reiškiam. Tai buvo vienas ir trečiokam, nes tai pranoko visus lūkesčius. Buvo geriau, nei buvo galima tiesiog tikėtis. Čia... Ar tu tikėjus, kad bus taip gerai, Natalia? Iš tiesų, aš visiškai nesitikėjau, ypač rytinė dalis, jinai mane labiausiai nustebino. Rytinė, vat taip, rytinė dalis buvo, bet galim duot pastabų, manau, aukciono vedėjams. Aukciono vedėjams, na šitą mes tikrai, Fausti, galim, nes jeigu neklystų, mes buvom vedėjai. Taip, pernai, man atrodo, kiek žiūrėjau, aukcionas buvo pravestas čiut geriau, gal, nu, tiesiog geriau. Truputį. Jo, bet šiaip, visa kita, tiesiog va, lenkiu žemai galvą. Na ir atėjo laikas turbūt kitai nominacijai. Tai prastesniai tokiai, tai metų nelaimė. Ir iš tikrųjų, dažniausiai kas laimi šitą nominaciją? Jeigu aš neklystu, karnavalas. Dažniausiai būna karnavalas, jo. Pernai buvo karantinas. Taip, irgi buvo naujienas. Bet šiemet net karantinas buvo nurungtas. Ir šiemet karantiną nurungė Mediumas. Ir Mediumas laimėjo metų nelaimės apdovanojimą. Nu, nežinau, ar tiek laimėjo, ar labiau dabar liūdės dėl to. Na taip, buvo pripažintas kaip metų nelaimė. Nepergalė, pripažinimas. Taip. Iš tikrųjų, na, bet kolegos antrokai kitais metais negali taip pasišiukšlinti. Kitais metais yra svarbiausias kurso jiem renginys. Šimtadienis ir ten pasišiukšlinti. Šiukštu nevalia. Na, o kad nesijaudinkit, visiems būna tie prisvilę blynai. Tai pasiklausykime dabar Balio and the Creatures pasirodymo ir atsipalaiduokime, leiskime garą. O mes važiuojame toliau. Iki. Thank you.
Visai nuteikingas iš tikrųjų pasirodymas, man tai visai patiko. O dabar važiuojam prie mūsų kitos nominacijos metų artistės arba artisto. Gerai, ir turbūt tas dėl laikas ir paskambinti. Jo, jau esam visai netuliesi, tai aš manau, kad skambinkim. Alio, valio. Labas, Ieva. Žinai ką? Labai. Mes tave norime pasveikinti, nes tu tapai licėjaus valio apdovanojimo metų artiste. Ačiū. Nežinau, ką sakyt. Dėkuoju. Labai dėkuoju. Na ir žinok, turime dar vieną džiugią naujieną. Taip. Sakyk, ar tu šiuo metu esi namuose? Namuose. Tai tuomet prašysim tavęs netrukus išeiti. Už kokių 5-7 gal minučių būsim pas tave kieme. Gerai. Ir kviesim tavęs ateit atsimti savo prizų visų. Ok, gerai. Iki. Iki. Tai ką, sveikinam galios dovanojimus nugalėjusią metų artistės kategorijoje. Jau. Ar tikėjai? Kaip ilgėsim atbūdama pirmokė, po jie mums tokį bent prestižinę apdovanojimą? Tikėjai, kad labai džiaugiuosi. Tai va, čia prizai iš mūsų pusės, kaukės su licėjus logotipu. Ačiū. Dezinfekcinis skystis su Sauliu Širkevičiaus atvaizdu. Ir dar ką gasi. Ačiū. Ačiū. Ir rankų darbą su kalabučiu. Dėkui. Ačiū labai. Ir dar turim klausimą. Girdėjom, kad rašai tai mes pati. Tai iš kur semiesi įkvėpimą? Įkvėpimas. Dažniausiai saulėti vasaros vakarai, draugai, stovyklos ir kyla. Supratau. Dar tada toks, gal čia jau net neklausimas, bet ar pažadėsi sudalyvaut visose muzikinėse dėžutėse, iki pat kol baigs lycėjų? Bandu. Gerai. Gerai, tai klausim. Tai ką, ačiū tau, mes važiuojam toliau. Dėkui, Tik tai mane vienas.
nusileido, dargi norėčiau stebėti to veidą, bet naktis juodai siūlais man akis užsivo, mandala tavo šviečia lango ir ant durų, saulė tekėjo, saulė nusileido, dargi norėčiau stebėti to veidą, bet naktis juodai siūlais man akis užsivo, mandala tavo šviečia lango ir ant durų. Žavioms merginams su šį be galo jautų pasirodymą. Na, mes jau atvykom beveik prie mūsų kitos nominacijos. Tai yra metų plunksna arba metų teptukės. Arba metų plunksnas ir metų teptukiai. Jo, plunksnius. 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 Plunksnelis. Tai turbūt reikėtų jau skambinti. Jau manau, kad mes turbūt šitam kiemį, kažkur esam, visai galima skambinti. Alio, valio, norime pasveikinti tave laimėjus valio apdovanojimų nominaciją metų plunksna teptukas. Wow. Ar galėtum išeiti trumpam į savo namų kiemą, jei aišku esi namuose, ir atsiimti prizus? Galėčiau. Tai mes būsime dabar? Dabar. Taip, mes dabar esame su balta mašina tavo kieme. Turėtum atpažinti. Ok. Gerai, laukiam. Na ką, pavyko. Reiškia, nereikės išrinkti kitos plunksnos teptuko. Nereikės, Faustai. Mes negausim šio apdovanojimo dėjo. O bent kokį gausim, Natanai? Pagyvensim, pamatysim. Na gerai. Tai ką, tarime valio, mūsų metų plunksnai teptukai. Įteikėme atsidukus, kautės įsijaus logotipu, rankų darbo šokoladus ir va Pegasas su dezinfekciniu ir ne bet kokiu dezinfekciniu. Matosi mūsų gerbiamas direktorius Saulius Rikevičius. Ačiū labai, labai. Ir tavai mes suprantame, taip lengvai nepaleisim, dar turim keletą klausimų. Tai pirmas klausimas, tai tas įprastas, ar tikėjaisi laimėti šią nominaciją ir kaip galvoji, kodėl tave išrinko kaip šios nominacijos laureatė? Tikrai, tikrai nesitikėjau, labai labai nustabau. Kodėl tai? Na nežinau, turbūt, kad dėl šiek tiek prasidėjimo prie šimtadienio dalykų, dizaino visokių. Aš girdėjau, kad ne šiek tiek ten buvo prisidėta, nereikia čia taip kuklintis. Tada kitas klausimas, taip pat ne ką mažiau svarbus. Na jau kad išrinkam tą metų plunksną, kas tave įkvėpė licėjimą?
Tai turbūt ta tokia labai kūrybinga ir labai palaikanti bendruomenė, kuri visada susiranda, jeigu reikia kažką padėti ir padrasina, nebijot. Na ir paskutinis klausimas, tai užsiminė ir apie šimtadienį, girdėjom, kad turbūt yra ir daugiau tavo visokių kūrinių, tiek spaudoje, tiek renginiuose. Kuris iš tų kūrinių tau pačiai yra labiausiai įsimintinas? Galbūt Andų tokia iliustracija apie Bradipodidae liceistą. Tai va. Ačiū labai. Ačiū. Aplodismentai, metų plunksnai teptukų. Dėkui labai, labai malonu. O mes keliaujame toliau. Žiūrėjom. Tai va, nuotykis, pirmas nuotykis su mūsų velomobiliu. Vienam posūkiu kažkaip pat netikėtai praktiškai visiškai praradom tepalo spaudimą, tai bandysim susiorganizuoti tepalo pakeliui pas metų mokytoją. Na, o kol mes pilsim tepalą ir jo ieškosim, pasiklausykit praeitų metų plunksnos teptuko nugalėtojos Erikos Narkevičiūtės pasirodymą. Taip.
ką, grįžom prie automobilio. Bandysim. Aišku, variklis dabar bus biškį atvėjęs. Ir čia per tas 15 minučių, kol mes suvaikščiom. Va, čia vat kaip atrodo mūsų variklis. Ką, bandysim įpilti apalą, bandysim įpilti aušinimo skysčio. Palauksim dar, kol atvės. Gal. Gal tik tiek ir bus mūsų problemų. Aš labai tikiuosi. Mano šitą valio mobilio bendrasavininkį gali nusiųsti mūsų nuotykius. Taip, vat dabar pats laikas paminėti valio mobilio bendrasavininkę, Kvilę Geržytę. Satanas atsitūs susinešė, laukia kol grįžt Satanas, sėsime mašiną ir bandysim papirti. Na ką, smagumėlis, iš tikrųjų problemas buvo tikrai ne tos, kur aš vardinau, bet aš labai džiaugiuosi, nes tos problemos jos ateidinėjo. Tai mes jas išsprendėm iš anksto, viskas gerai, o dabar ateikit čia su manim. Arčiau parodysiu, kaip mes dabar važiuosim, iš tikrųjų problema buvo spinelį, tai spinelį tiesiog yra išimta, kontaktus pasiktarė su specialistu, tiesiog sujungiam visiškai tiesiogiai, raktelis įkištas tik dėl to, kad neužsirakintų vairas. Pagal šitą sistemą dabar iš tikrųjų, kadangi man viskas aišku, galėsim Natanai važiuot vok žigulių, nes aišku kaip be raktelio užkurt. Gerai, nuostabu, tai galėsim po šios dienos. Jei matysit, kad kitas valio mobilis, tai žinokit, kad mes pasukom ne tuo keliu, kokiu licėjus moko sukti. Tai ką, iki susitikimų. Tikėkimės, kad daugiau nebeužgesim. Tai ką, atvykom į Litladą. Kadangi čia pas mus toks pavasaris ir visai vargom prieš tai, nusipirkom naujas valytuvų šluoteles, kontaktinę grupę ir už viską sumokėjom 5 eurus. Tai va, viską susikeisim, pasidarysim ir važiuosim toliau. Nu va, tvarkom žigulį, čia dabar pumės. Taip. Dūzai! Tuo vietą, nu... Nu, pagadį! Nu, man jį ten tvarkosi, tam susitvarkosi, aš čia vat dabar būdau. Man labai gerai. Gal net pamėgosiu. Taigi mūsų kelionė tęsiasi, iš tiesų sugaišime apie pusantros valandos ar bent valandą, bet problema kaip buvo, taip ir liko ir mes neįsiaiškinom, kas gi ten yra problema. Svarbu, turim kumpį. Turim kumpio, dabar pietaujam, nes supratom, kad pusantros valandos taisyt mašiną nėra pas lengviausias dalykas. Dabar atvažiavome kažkur prie metų mokytojo arba mokytojos namų ir bandysime jam paskambinti. Arba jai. Arba jai. Taigi, skambinkime. Alio, valio. Sveiki, mokytojau. Jo, kur jūs esate? Mes atvažiavome
aikštelėje prie... Nu, Zaitz. Jo, jau reikia surasti... Nu, pagadį. Mes tiesiai prieš jį ir stovim. Gerai, tai mes tiesiai prieš ten tikrai pamatysit. Toks baltas, jeigu ką. Laukiam. Tai va, štai matome metų mokytojų, Roką Rydzevičių, sveikinam jūs. Ačiū. Taip, kaip priklauso, labai viskas tinka. Prie mūsų irgi tinka. Tai va, ir įteikėm jum kaukę su licėjus logotipu. Ačiū. Rankų darbas saldainius. Oho, ačiū. Ir taip pat licėjus Pegasas su dezinfekciniu skysčiu ir ant jo yra... Direktorium net. Taip, direktorius. Jėga. Ir turim keletą klausimų vis tiek, lengvai nepaleisim. Taip. Tai atsakykit, koks jausmas įveikus Ričardo Jankauską po daug, daug metų karaliavimo šitam sostui? Jis tiesą sakant, man atrodo, 20 metų jau yra nenuverčiamas ir tai visada laimi kas metų, bet licėjaus valiau mokytoje. Tai čia, o, tai labai geras jausmas. Nežinau. Ko, aš žinau, pasisekė čia man taip. Gal man prie kompo geriau sekas, tai va, ir išrinko. O ar tikėjotės iš tikrųjų tokio? Ne. Ne? Visai ne. Esu girdėjęs, kad Jankauskas dažnai laimi. 20 metų išmės. Tai čia iš viso galingai. Čia beveik kaip Kauno Žalgirį kašiai įveikti. Labai geras palyginimas iš tiesų. Tai, ačiū Jums, tada labai sveikinti. Tai ačiū Jums. Čia dabar galima spausti. Mes sukuosim desisekti, sukuosim desisekti gerai. Dėkui. Okay, ačiū. Tu esi ir šito gana, vienatvės pilna. Tu galvoji, kas bus, kas nutiks, kai pabusys. Atsikels ir nuvyks, nieko met. Nekartok to paties, niekas rankų neties tau, jie visi to ir laukia, su užuojautos kaukim. Atleiskit, bet ne dabar, pakeista, kai gimiau, man gera, kad esu, bet raugim mintimiau, bet gyvenkim nuolat tarp visų. Tarp žmonių su negale, tarp žmonių, kurie gali, bet be visų min prieš savo valę, ane keista. Kur mano vieta, tavo gyvenime, kur mano vieta, tavo gyvenime, viskas kaip siena, tai visu menu atinka. Dabar mes geriam pieną ir kuriam leismą reiką. Galų gale numirsim, tai ir net nepastabės. Tu to, kas įmylės, tu to, kas įmylės, tu to, kas įmylės. Kur mano vieta? Sveiki visi, mes ir vėl live transliacijoje. Ačiū Liucijai labai už tokią nuostabią dainą. Ar patiko, Natanai? Taip, man labai patiko. Taip pat dar patikosiu ir už žmonėm, kurie pasakė, kad mes sąlyginai prastai girdimės, pasistengsim dabar kalbėti garsiau, kad tikrai mus puikiai girdėtume. Ypač aš. Taip.
Na, ir metų mokytojas paprašė anekdoto. Tai aš nežinau, aš tokį kaip ir prisiminiau, gal čia ne anekdotas. Tokia prieš 10 metų tai tikrai buvo gyvenimiška tiesa, tai kaip pakelti žigulio kainą dvigubai? Na, Faustai, kaip? Pripilti pilną baką benzino. Tai va. Man atrodo, jis labiau juokingas, dėl to nes jis nejuokingas. Taip, nu ir tiesa. Dabar jau nebe. Tiesa. Dabar nebe. Kristupas Karšanskas susirūpino ir važiavom technikinę praėjus automobiliu, tai technikinė jisai tikrai praėjęs, buvo labai tvarkingas iki to niuanso, kur čia matėm. Netgi... Visgi buvo viskas gerai, sakyčiau, paskui... Taip. Na, išmokom, kaip užkurti automobilį be raktelio. Būtent tokį automobilį be raktelio. Būtent tokį, jau. Tikėkime, kad neprireiks tokių skilų, bet jei prireiks, mes jos turėsim. Taip pat dėl technikinės, tai jis toks tvarkingas, kad greičiausiai jam bus išimti istoriniai numeriai greitų metų. Ir taip pat, ką aš dar norėjau pasakyti. Ai, ir Akvilė pergyveno, kad gali jisai nevažiuoti, jau kai jinai grįžta, jis tikrai važiuos ir važiuos galbūt dar geriau, esu susiplanavęs galbūt net į rytoj pirmą kartą savo gyvenime bandyti pakeisti sankabą. Kvilė, valytuvai irgi sutvarkyti, viskas gerai juos pakeitė, tai jie gražus ir nauji. Taip, ir puikiai valo. Šiaip valia ir kaip ta guma, ten viskas normaliai. Vienas valia, vienas ne. Taip. Kas čia dar pas mūsų komentaruose, bet labai smagu, kad mokytoja dabar Balčiūnė siunčia bučkius ir gerdinės, jie ir dabar ugniai nusintė bučkį, tai labai bučiuojasi mokytoja. Tai mes galime mokytojai bučkį nusiųsti. Taip, siunčia mokytojai Aidai Balčiūnai ne į bučkį. Taip. O gal turim dar klausimų, Faustai, kokių nors naujų kartais? Na, klausimų daugiau kaip ir nėra. Mūsų kolegos žiūrovai netokie ir aktyvus klausimų prasme. Tai ką, kas belieka? Turbūt keliauti toliau? Turbūt keliauti toliau ir jeigu neklystu, keliaujame dabar pas... metų mokytojo Perliuko autorių. Arba autorių. Arba autorių, taip. Tai mes tenai suvažiuojam, keliaujam, žiūrėkit, liko paskutinė valio apdovanojimo dalis. Tikimės, kad viena iš paskutiniųjų online renginio. Taip, prasme, taip, taip. Dar turbūt paskutinis skambutis mums irgi bus virtualioje erdvėje. Na, gal ir ne, ten pamatysim dar, ką mums sakys trečiokai. Jau kaip ir grįžtame į mokyklą pirmadienį. Na, ne. Aš grįžtu į mokyklą pirmadienį. Grįžti egzaminams, jo. O mes, vat, nebegrįžtam dvyliktokai mokyklą, tiesiog Ūla taip pasidžiaugia, kai mes ją kalbinam, kad jinai turės galimybę vėl pamatyti kolegas ir grįžti mokyklą, bet dėja, Vilnius labai pasižymėjo koronaviruso atvejų skaičiumi, tai mes negrįšime. Na, Ūlai, dar teks tada palaukti turbūt tos naujos rugsėjo pirmosios, sakykim. Sakykim taip. Ir tiesa, mes turbūt jau kaip ir tarėme sudė gyvai. Gyvai tarėme sudė, dar tarsime aišku transliacijoje, bet taip. Gyvai tarėme jau sudė jums. Tai ką, žiūrėkit, mėgaukitės dar nepilnas pusvalandukas liko čia su mumis. Iki. Iki. Metų Perliuko autorių. Metų mokytojų. Mokytojų Perliuko autorių. Taip. Taip. Ir bandom jam arba jai paskambinti. Bandysim palaukti ir kartuoti skambutį vėliau. Arba paskambinti duris. Labai diena, mokytojau. Labai diena. Čia skambina jum dėl valio apdovanojimų. Nu, tai koks ten apdovanojimas? Tai va, jūs laimėjot apdovanojimą ir mes jums viską papasakosim. Mes esam čia vat prie jūsų, įteiksim prizus ir viską papasakosim, jei išeitumėt į lauką. Gerai, to išeinu. Gerai, laukiam. Taigi, pasveikinam metų mokytojų Perliuko. Ir šią nominaciją laimėjo... Visų gerbiamas. Taip, Benas Butvydis. Deja, jis
jisai nesutiko su mumis filmuotis, bet prizus pasiėmė. Jau mes jiems jūs darom, tikrai įteikėm visus derius. Maloniai keletą minučių pasišnekėjom apie vėliau mobilį ir kokią transporto priemonę jis vairavo. O tiesa, gal padarom taip, aš išjungs vieną šviesą, gal geriau matys. Prizus davėm, viskas gerai, o dabar, kol mes važiuojame į licėjų pas nuotolinio mokymosi perliuko autorių arba autorę, pasiklausykite Mėtos Celencevičiūtės nuostabaus pasirodymo. Taip ir jos užburiančios muzikos. Sveiki visi. Na, viena paskutinė nominacija, tai yra metų nuotolinio mokymosi perliukas. Ir šią nominaciją laimėjo mokytojas Vilijos Balčiūnaitės Papūgėlės. Papūgėlį nepasveikinsim, tai pasveikinsim mokytoją tą progą ir įteikėm nuostabius prizus, tai rankų darbo šokoladukai. Ačiū. Tuomet Vilniaus licėjaus Pegasas ir dezinfekcinis skystis su pačiu Sauliumi Mirkevičiumi. O,
Ačiū. Ir kaukė su licėjaus logotipu. O, jis, kaip jau dovanau, ačiū. Bet, aišku, taip lengvai nepaleisim, turėsim ir keletą klausimų. Taip, tai pirmasis klausimas būtų, kiekgi turite papūgėlių ir kokie yra papūgėlių vardai? Viena. Filipukas. Taip, viena, atrodo daugiau kažkaip. Dar vienas klausimas, tai ar turit juodąjį sąrašą žmonių, kurie paskutinėmis dienomis paprašė dokumentų į universitetus? Taip. Ir kiek ten dabar maždaug žmonių? Žinokit, ten tas sąrašas dabar pildosi per pastarąsias dvi savaitės. Įtariu, kad ir aš jame. Labai tikėtina, kad ir aš ten patekau seniau. Taip. Paskutinis klausimas. Jo, ar turit linkėjimų licėjistam kokį nors? Tiesiog, kaip pasakyt, pasilgau jūsų visų. Jau net nebežinau, ko jums palinkėti ir ko jūs norit, nes mes tiek atitrukom vieni nuo kitų. Bet šiaip ir taip vis tiek. Džiaukitės, bent jau pavasariu, džiaukitės, kad turite galimybę bet kažkokiu būdu draugauti su, būti tarp savo draugų. Tegul tai ir virtualių būdų. Ir pats didžiausias linkėjimas, aišku, kuo greičiau susitikti visiems mums čia, va šitam kemelį. Tai ačiū labai. Ačiū jums labai. Nu, ačiū labai, nunešiu dovanas. Va šitą gal pagraužt galės pagas. Na, o dabar pasiklausykite Kotrynos ir Manto pasirodymo. Aš išeisiu su saule, ar tau apnius dangus, jeigu aš išskrisiu su paukščiais, ar tau bus tylu. Taip. Kaip jinai kas jo galėjo taip? Nežinau, iš tikrųjų kas.
visiškai neturiu šitą. O kaip manai, aš galėjau tapti metų licėjus? Manau, kad Natanai, tu tikrai galėjai tapti metų licėjus, tu tikrai galėjai. O tu pats? Na, aš... Nelabai, žinai, kažkaip taip atrodo, kad nelabai. Bet žinok, turiu labai netikėtą naujieną. Nejaugi. Nes metų licėjistų tapau tu. Tu tapai metų licėjistų, Faustai. Fantastika, ačiū labai. Na, Faustai, žiūrėk, aš prizų tau neturiu, tu juos pats paskui pasiimsi, tu juos puikiai visus matėjai, visiems dalinai. Na, aš tau galiu tik ranką paspausti. Gerai, malonu. Prezidentinė fotografija. O dabar, Faustai, kaip įprastai, tavęs irgi taip lengvai nepaleisim. Turim tau porą klausimų. Bet tai mane galima lengvai paleisti, aš prizų negavau. Ne, bet klausimai. Na, gerai. Klausimai. Na, taigi, pirmasis klausimas. Ar tikėjaisi? Ne, iš tiesų nesitikėjau. Aš kažkaip nežinau kodėl, bet labiau tikėjaus, kad galiu tapti metų nelaimę, negu metų licėjistu. Bet, tikiu. Aha, na, o tuomet kitas klausimas. Nu, kaip jau puikiai žinai, turbūt... buvusi mūsų prezidentė ir turbūt dar iki šiol visų mūsų širdyse belikusi prezidentė Vilija Gelžinytė. Praėjusiais metais tapo ne tik metų licėjiste, bet ir metų ketvirtokė. Taip. O kaip taip įvyko, kad tu tapai tik metų licėjistu ir netapai? Labai... Aš turiu elementarų atsakymą šitą klausimą, nes pasak Vilio kurse nebuvo Ūlos Marijos Lauciūtės tiesiog. Superior kursiokės, tai viskas čia gerai. Netrūksta man to apdovanojimo. Tikrai Ūla buvo ir nusipelnius, ir yra, ir bus. Viskas gerai. Na, kalbant apie Akvilę Gelžinytę, iš tiesų Akvilė turi klausimą tau, Faustai. Man Akvilė turi klausimą. Taip, ji yra susijusi su tavimi, ji yra bendrasavininkė, jeigu neklystu, ir Valiau Mobilio. Tikrai taip. Na, kol kas dar pilnai, aš dar savo dalies neatsidariu. Tai vat kaip tik buvo klausimas, o kiekgi, Faustai, tu pats sumokėjai už Valiau Mobilį? Na, tai aš atsakiau, net už ližuvį netraukiamas, tai dar kol kas nieko. Ne, šiaip sumokėjau, aš sumokėjau už registraciją, sumokėjau už tepalų, sumokėjau už porą detalių, dar vat važiuosiu keis sankabą savaitgalį, tai čia, man atrodo, aš to atmušiu dalim tą sumą, kuri buvo pradžioje įdėta, nu ir darbas, kas be ko, tai, bet aišku, čia turbūt darbas neįkainojami. Dar tuomet paskutinis klausimas, tai kaip manai, kasgi prisidėjo prie tavo tokios sėkmės ir galbūt kam nors norėtum padėkoti už tą pagalbą? Aš tai manau, kad čia prisidėjo... Visų pirma, visa Senato komanda, vis tiek prezidentas niekada neina vienas, ypač šiais metais aš labai džiaugiuosi, kad su Senatu pavyko tikrai dirbti kaip komanda, bendrai nėra per daug jokių išskirtinių. Prasme, dirbam draugiškai, dirbam demokratiškai, viską balsuojam, taip, demokratija yra svarbiausia. Tai visų pirma, aišku, Senatas, o ir tada na, visas licėjus, kas be ko, kurie manim pasitikėjo turbūt. Rugsėjai, kada jau tie rinkimai buvo spalį. Spalį buvo rinkimai. Spalį pasitikėjo ir suteikė man galimybę tiesiog stengtis ir daryti dėl licėjus daugiau ir taip ateiti iki čia. Dabar esame. Taigi, sveikinu tave dar kartą, Faustai. Žiūrėjai 10 klausimų, Natanai, kaip supras. 10 klausimų, kas vėliau. Gerai. Dabar yra 5, jau užteks mano. O mes turbūt tarėme visiems sudė. Iki. Ir panašu, kad vėliau apdovanojimai mūsų. Baigėsi. Tai ką, su visais ketvirtokais ir TB2 kažkiek susimatysim jau nuo pirmadienio. Na, o su kitais aš tai jau apskritai beveik galiu atsisveikinti. Na, dar bus paskutinis skambutis. Dar bus paskutinis skambutis. Skambutis bus, dar bus gal ten išnaistuvės. Ai, dar kai visas birželis. Ir birželis, tai mes dar spės, viskas gerai. Jo, viskas bus gerai. Tai čia. Na tai kągi, sveiki atvykę į Valiau Mobilio vidų, Valiau Mobilius arba kitaip VAS 21063. Taip, turbūt toksai yra, nes yra trečiuko variklis, 1,5 litro. Kol Natanas pietauja, aš galbūt jūs supažindinsiu su kai kuriais dalykais. Aišku, manau, mokytojams šitas automobilis yra iki skausmo pažįstamas. Na, o jaunesniai kartai tai turbūt bus galbūt įdomu, gal ne visai, na bet pažiūrėkite. Tai va, matome vairą. Vairas tokio dydžio yra todėl, kad nėra jokio vairo stiprintuvo. Mes čia gaunam didesnį jėgos kampą, dėl to pasukti vairą yra lengviau, kažkiek lengviau, bet jokio stiprintuvo nieko nėra. Pavarų dėžė yra 4 pavarų,
ir raketos režimas, arba atbulinis kitaip žinomas. Turime pečiuką, pečiukas veikia nuostabiai ir tobulai, bet neturime jokio oro kondicionieriaus. Oro kondicionierius tai yra tiesiog iš lauko vasarą paduodamas oras, arba šita fortkutė. Va. Čia atsisukam, jei rūkantis žmogus, tai čia labai patogiai, du medis išeina visas į lauką, pelenai irgi. O vat jei norime kondicionieriaus, pakreipiame, kad visas oras eitų į mus. O kodėl tu taip pasakai visiems, Faustai? Kodėl ne, praktiškas automobilis. Neturime magijos, tai važiuojame be muzikos, tyloj, truputį liūdna. Ką čia matome? Matome, kiek yra kūro, matome vada. Tai yra aušinimo skysčio arba vandens temperatūros. Matome maslą, tai yra tepalo slėgis. Čia yra įsijungę šviesos. Su šviesom įsijungę kažkodėl ir temperatūra šitas daviklis. Čia yra priešrūkinės šviesos. Na, posūkį jungiasi kaip visose moderniose automobiliuose. Ir netgi automatiškai išsijungia. Čia matome šviesų svirtį, artimus, tolimus šviesos, valytuvai. Kuriuos jau visai reiktų pakeisti valytuvai ir netgi yra langų apiplovimas, o štai žiūrėkit, kokia yra nuostabi srovė. Taip, o ko daugiau reikia? Taip pat signalas veikia, kaip turi būt. Pavarų dėžė, kaip ir sakiau, 5 pavarų, mechaninė, viskas kaip priklauso. Važiuoja, nu, puikiai nesakysiu, bet važiuoja. Automobilis gyvas, varikliukas gyvas, galima ir padraguoti, ir palenktyniauti. Tai va, turbūt tiek.